Karoli, tu esi tas Seimo narys, su kuriuo mano nuomonės dažnokai sutampa, bet tikrai ne šiandien, nes pats rinkiminėje programoje esu užsirašęs, kad niekada nepalaikysiu bet kokių padidinamų mokesčių, todėl turiu laikytis programoje įrašytų įrašų. Ir šiek tiek gal ir pašaržuosiu, galbūt, kad įdomiau būtų pabendrauti, įsigilint, pasakysiu, kad neseniai kalbėjau kaip tik telefonu su Lietuvos ralio federacijos atstovais, paklausiau, kokia būtų nuomonė ties šiuo klausimu, tai tiesiog pacituoti garsiai negaliu dėl kultūros aspektų, ką jie galvoja apie tai, bet tokių porą momentų, kaip ir kolega sakė, ar kilovatai tikrai teršia aplinką, nes jų požiūriu atvirkščiai, kuo daugiau kilovatų, tuo daugiau sistemų yra įdiegta, kurios tausoja gamtą ir taip toliau. Birbinga kartais daug daugiau gamtos žalos gamtai padaro negu rimti automobiliai. Ir plus, ar jūs nebusit čia kažkaip susijęs su savo pirmininku, nes pasiten, kiek mačiau, pakankamai rimtas automobilis, nesusipykė jūsų, o Nemuno aušra palaikys jūsų projektą. Tai pradėkim nuo ralio. Tai būtent šito projektų ir nebus patenkinti lenktynininkai, nes jų yra adrenalinas, gyvenimo moto, deginti padangas, tegul dega kažkas, o ne siela ir taip toliau jų visi pasisakymai. Tai faktas, kad jie suinteresuoti su galingais automobiliais važinėti, jų kasdienybė yra, jie pripratę, jų kitokie įgūdžiai visiškai yra ir visi tie, kurie turi tą galingą automobilį, čia yra labai lengva, kaip sakant, apetitas kyla bevalgant. Labai priprantama, noris vis galingesnio ir tam iš esmės ribų nėra tol, kol tai leidžia finansai. Tai kalbant dėl antro klausimo apie pirmininką, tai aišku, čia yra specialiai padaryta, kad nevažinėtų su automobiliais, kurie būtų virš 150 kW, o rinktųsi alternatyvą, kuri yra tikrai kasdieniai veiklai pakankama ir tikrai čia tarp sėdinčių kolegų žinau, kad labai nemažai automobilių yra nuomojama ir didžioji tų dalis nuomojimo automobilių būtent gale ir pakliūva po 150 kW normą. Iš tikrųjų, tik išskirtiniai tam tikri automobiliai ir galbūt kai kurie elektromobiliai yra galingesni negu 150 kW, ar galbūt asmeniniai, dėl asmeninių tikrai negaliu pakomentuoti.